Nu tai dabar yra, mes turim ką, mes turim Liepą. Tai pasiruošimas įpusėjo. Tai lyginant su praeitais metais, tai mes jau šiemet jau pajudėjom ženkliai į priekį, nes praeitais metais tai tik tai tokiu metu mašiną nusipirkom. Tai šiemet jau kaip ir ramiau šiek tiek. Tai dabar mašina, Hiluxas dabar yra pabertas, išmėsinėtas, viskas kruopščiai peržiūrima, ten pagrindiniai agregatai perrenkami. Tai atsidarė motorą pasižiūrėti, ar nėra kažkokių problemėlių tenai, kaip ir kol kas viskas gana neblogai atrodo. Reduktoriai, dėžė, amortizatoriai, nu visi pagrindiniai daiktai pasižiūrim, pasitikrinam ir ką reik pasikeičiam. Tai žodžiu, mes turim, planas yra iki rugsėjo pradžios mūsų Dakaro visureigį perrinkti ir paruošti kitų metų startui. Tai palyginti, tai tikrai šiemet toksai planas kur kas ramesnis, nes pernai tai teko viską paskutinę minutę daryti. O šiemet jau turėsim tikrai laiko rezervą, net jeigu kažkurios dalys neteitų ar kažkas ne pagal planą nutiktų, tai bus toksai atsargėlė. Šiemet Dakaras persikėlė į apsiriboja Peru, ne? Tai visa trasa bus tik Peru. Tai aš tai labai džiaugiuosi, nes organizatoriai žada 70% smėlio. Tai smėlis, kopos bus tikrai ta vieta, kur galima arba daug pralošti, arba daug išlošti. Tai pernai kažkaip plius minus turėjom, aišku, ten ir pasikasti, ir pasipaklyst buvo momentų, bet iš esmės plius minus tas važiavimas mums visai pusė velnio pasisekė. Tai aš kažkaip gana optimistiškai nusiteikęs, kad ir šiemet turėtų pusė bėdos viskas gautis. Tai Peru mums labai patogu logistiškai, nes viena valstybė, tai atskrendam į tą patį miestą, iškrendam iš to pačio miesto, aptarnaujančio transporto logistika paprastesnė. Tokie paprasti dalykai, kaip telefono kortelės, nakvynės, apskritai, Peru yra tokia labai pakankamai civilizuota valstybė ir ten mums tikrai gerą įspūdį paliko, nes palyginimui, kokį Boliviją išvažiavus, tai tikrai jauti, kad ženkliai kukliau tenai žmonės gyvena ir jau atsikandom per kelis metus ir to aukščio, ir tos drėgmės. Tai manau, kad daug kas iš dalyvių džiaugiasi, kad Dakaras bus tik Peru. Jisai bus šiemet turbūt rekordiškai sutrumpintas. Nežinau, ar buvo toks kilometrų skaičiumi toks trumpas Dakaras. Bet manau, kad tas reljefas, kurį mes turim Peru, tai tikrai bus nelengviausias, o gal vienas ir iš sunkiausių Dakarų, nes manau, kad organizatoriai pasirūpins, kad tie kilometrai būtų itin sudėtingi. Nes pernai, ką mes važiavom Peru, tai tikrai praktiškai dauguma automobilių, kurie iškrito, tai buvo pirmoje dalyje smėlynuose. Tai nors mes turėjom labai daug kilometrų tiek Bolivijoje, tiek Argentinoje, bet ten sulaužyti, sudaužyti automobilį jau reikia daugiau pasistengti. O kopose tai pakankamai lengva padaryti. Dėl to svarbiausia yra ne kilometrų kiekis, bet kilometrų kokybė. Tai manau, kad kilometrų kokybė bus šiemet tikrai tokie aštri, bus tikrai ką veikti. Mano pagrindinė taisyklė, per kelis metus išmokau, kad apie jokius rezultatus negalima kalbėti garsiai prieš startą. Net jeigu turi kažką mintį, kažkokius lūkesčius, turi į kišenę ir laikyti iki finišo. Nes viskas pernai geriausiai parodė, kai iki 2/3 pravažiavom, jau seilė tysta, jau kaip gerai, jau kaip ir tas rezultatas neblogus, savo sakai nesidžiaug, bet vis tiek vakare apsidžiaugi. Ir galų gale vieną dieną tik tai ir sako kaskis. Ir nubraukė mums plus 4 valandas ir rezultatas ženkliai paprastėjo. Dėl to pagrindinė taisyklė yra nesidžiaug iki tol, kol tos margos finišo linijos neatvažiuoji. Tai tada jau viskas, tada viskas pasibaigė, gali sakyti, kad pat darbą padariau. O netgi likus paskutiniai dienai gali visokių reikalų prisidaryti. Tai žodžiu, apie rezultatus kol kas palaukėm finišo.